Šiaip yra žiauriai gerai, kai turiu kelias Miatas, tai išimsiu iš tos posūkius, nes jie daug gražesni už raudonos ir vis sukeisiu. Čia šiek tiek matau įskilę, bet tikrai žymiai geriau negu anos. Tai va, nenufilmavau, bet ką tik susipoliravau dar šitus sušveidęs, nes šiaip atrodė tikrai baisiai. Tai dabar nešu susikrauti atgal į mašiną. Šiandien vykstam į Vilnių su šita. Bus Dropas LT, kažkoksai organizuojamas renginys naujas, tai įdomu bus pamatyti, kas nes gero bus. Šiaip kiek jie patys rašė, tai bus apie 100 automobilių, tai tikiuosi pamatyti, ką nors, ko dar nemačiau. Šiandien būsim ten, o rytoj sekmadienį bus JDM LT Japmeet uždarimas sezono, tai įdėsim po biškį į Vilnių. Tak, atvažiavom į Vilnių. Miatų pilna. Čia Miata, čia Miata. Čia Miata. Jetta su gražiu vairu. Dalyvavom Karlimbo ir buvo visai nieko iš tikro. Žiauriai fainai buvo. Nu, parodyk šrotą, kurį vežiojasi. Šitą duosiu šrotą. Kas čia yra? Čia dviračiam pyzdint vakare. Tai va, buvo visai įdomus eventas. Rytoj važiuojam į Japmeet sezono uždarymo mytą. Gerai, Japmeet. Nepatinka tos vartot? Pirk. Šitas Datsunas gauna visus taškus. Čia lavonas. Čia dar mažas lavonas. O čia visi eina, nes iššaudo RX-as. Einam pažiūrėti. Tai ką, toks eventas, nieko baisiai ypatingo neįvyko. Lekiam atgal į Kauną. Sekantis eventas Kaune Central City Night Show, tai susitiksim ten.
Nu, kaip mieta? Važiuoju. Video blogas. Šiandien dar viena smagi diena, kai pagaliau vešiu mano mietą pas Green Hill Motors. Po pačių pirmo dažytojo liko nemažai failų visokiausių, kur buvo šveitęs hardtopą, net nenusėmęs nuo mašinos ir prišveitęs tiesiai ant kėbulo, visokių nesąmonių viskų pridaryta. Kadangi liko vos kelios dienos iki savaitgalio, mieta iki to laiko turi būt paruošta ir tvarkinga. Taip pat sakė pagelbėjęs išsivalyti saloną, nes ten baisiai baisu dar vis ir nieks nieko dar nepadarė iki šiol. Tai žodžiu, einu pakuoti šmutkės ir lekiam. Patvarėm į vietą. Šitas sėdinys turėtų būti juodas šiandien. Dabar atrodo, blemba, baisiai. Tai va, biškai atsinaujinsim. Bendram vaizde siūlo dar nešveist ir dar nepoliruoti, nes užtrunka žiauriai ilgai ir šiandien turbūt nespėtumėm padaryti. Plius dažyta maždaug prieš mėnesį, tai gal ir nėra gerai dar pradėti šveisti ir lygint, kol dar pilnai nesusėdęs turbūt špaklius ir lakas ir dažai ir viskas. Gali būti, kad šiandien nieko nešveisim, nepoliruosim, tik tai tvarkingai išvalys. Aišku, sutvarkysim tokius defektus, nes čia tai tikrai baisu. Tokius reikia paslėpti. Čia visokie pabraižymai, prilipę nesąmonės irgi būtinai išvalyti. Sakė, pajuodint bandys stogą, nes toks šiek tiek pilkas. Ar čia kažkokių taškelių yra nuo dažų, tai irgi reikės bandyti nusivalyti. Žymiai geriau. Video blogas. Šiandien yra penktadienis ir šiandien yra ta diena, kai važiuosim į Central City Night Show. Prignavo stogą ir žodžiu išvalį saloną ir dar labai daug visko padarė. Tai kaip ir minėta, jau pasiruošus šofui, galima sakyti. Liko vienintelis dalykas, tai padaryti kažkokį minimalų dizainą, nes pačio renginio tema yra Lietuvos šimtmetis. Iki pačio renginio liko kokios 3 valandos, tai žodžiu,
Reikia spėti greitai susimakėtuoti kažką, užsiklijuoti. Šiaip galvoju, kad neklijuosiu ant pačios mašinos, o darysiu kažkokius magnetus. Tai bus žymiai paprasčiau. Dar tiksliai idėjos nesugalvojau, bet tuoj sėsiu prie kompo ir bandysiu kažką sukurti. O dabar bėgu maketuoti. Man jaučiu, reikėtų jį daryti baltą tą lipduką. Tai va, maketas turėtų atrodyti maždaug taip. Šitokį magnetą turėtų būti nesunku padaryti, nes labai lengvai apkirpsiu žirklėm aplink visus kraštus ir turėtų įsiklijuoti labai gražiai ant mašinos. Tai bandom. Turėtų visai neblogai čia atrodyti. Bandau klijuotis ant perkelimo plėvelės ir dėti viską ant magneto. Pirmiausia, tai įsiklijuosiu banerio juostą. Šį kartą varysiu juodą ant priekinio stiklo. Tai reikia nusivalyti stiklą. Ir seniai planavau, tai pagaliau darysiuosi vieną milžinišką bleidą. Sekantis golas, ką noriu padaryti, tai kai užsidėsiu šitą spoilerį ant mietos, žiauriai noriu ant jo atsistoti arba atsisėsti, nežinau, bet tikrai darysiu tokį tvirtą, kad galėčiau ant jo atsisėsti.